Koks absurdas mūsų gyvenime vyksta. Jeigu mokykloje 20 skirtingų, tai yra mokinių, mokytojų, 20 skirtingų, dalykų mokina vieną vaiką, vienintelį. Kodėl 20? Todėl, kad vienas žmogus nesugeba tai viską išmokti ir mokėti. Tai kada kokiu būdu vaikas, tai vienas išmoks tuos 20. Nėra galimybės. Tai yra kokia prasmė. Todėl yra absurdas šios situacijos. Be abejo, kodėl taip yra? Tai ne iš blogumo. Tai yra mokykla yra geriau, negu jos nėra. Nepamirškite. Bet jeigu mes tenkinsimės tai, kad neblogai ir taip gyventi, turiu batoną, uždirbu 10 eurų, nu vis tiek geriau negu nieko. Tai mes niekur mes degraduojam, mes neevoliucionuosim. Todėl mes turime suprasti pliusus mokyklos, kad tai yra gerai, kad tai yra sistema, kad tu dažniausiai tai jokių problemų nėra tame. Bet kodėl jinai neevoliucionuoja? Štai kur klausimas. Žmogus tai evoliucionuoja. Dabar 2 metų vaikas, jeigu jam duoti telefoną, išmanųjų, tai jis per 15 sekundžių žais Angry Birds. Kodėl? Nes jis evoliucionavo. Bet tu duoti močiutė telefoną, jinai negali. Tai kad evoliucijos paradigma tokia. Suprantat, tai tokia sistema. Ir todėl turi evoliucionuoti viskas, kadangi kas neevoliucionuoja, tas žlunga, tai yra miršta. Todėl naujo pobūdžio mokytojai ateina, jie evoliucionuoja klesti. Seni, kurie nori gyventi senoj sistemoj, reikalauti, kad jiems ten viską duotų, suteikti, bet jie žlugs. Visi, kas mane girdi, taip, jūsų tai laukia, keiskitės, adaptuokitės, lavinkit save, mylėkit savo mokinius. Būkit geriausias mokytojas, sakyt, dievinam tave, tu super, tu nerealus, štai dėkingumas iš Dievo. Per vaikus, per žmonės, per mokinius, per klientus versle. Mąstykite logiškai, adekvačiai, be jokių standartinių šablonų, kad kaipgi taip, anaipgi reikia nesąmonę. Jeigu taip mąstot, užsiblokavot, nieko nesupratot, nieko neišgirdot, ką norėjau pasakyti.